Sveiki visi. Labas visiems. Mes organizavom jau 3 metus tinklinį kiekvieną trečiadienį prie Balto tilto. O dabar? Dabar sugalvojom, kad reikia žaisti ir žiemą. Nu ką čia žaisti tik vasarą. Bet aišku, žiemą žaisti čia būtų ganėtinai šalta. Tai nusprendėm. Organizuoti tinklinį po stogu. Delfi sporto centre. Organizuosim tinklinį kiekvieną trečiadienį 21 valandą. 2 valandas žaisim. 2 valandas žaisim? Opa! Ne, pusantros. Pusantros valandos. Pusantros valandos, žodžiu, tinklinio trečiadieniai tęsiasi. O vieta, toj parodom vietą. Štai Delfi sporto centras. Tai, kad nepaklystumėt, informuojam, kad šalia yra Ozas, šalia yra Siemens Arena ir šalia yra Vyšy. Ko netrūktų, tai parkingo vietų. Tai tikrai nebus bėdų su parkingu. Tai laukiam jūsų kiekvieną trečiadienį 21 valandą. Žaisim su šypsena, kaip ir žaidėm vasarą. Bus smagu. Tikrai, garantuojam. Iki. Iki.